Vingio parkas jau 2 savaites ruošiasi istoriniam vokiečių industrinio metalų grupės Rammstein koncertui. Ir pagaliau išaušo ta diena. 2023 Europos stadionų turas grįžo jau 3rd kartą. 40 000 Rammstein mylėtojų į koncertą pradėjo plūsti likus 3 valandoms iki jo. Visi bilietai į grandiozinį koncertą ir pirotechnikos šou buvo išpirkti dar gruodžio mėnesį. Tai pirmasis kartas šalies istorijoje, kai didžiausiojo koncertinėje erdvėje po atvirų dangų vykstantį pasirodymą buvo išparduoti visi bilietai. Į koncertą atvyko gausus turistų skaičius iš Vokietijos, Lenkijos, Latvijos, Suomijos bei kitų šalių. Dėl koncerto šiomis dienomis Vilniuje buvo užimti visi viešbučiai. Kaip ir buvo tikėtasi, koncerto dieną kilo didelės spūstys. Gerbėjai čia rinkosi atitinkamai pasiruošę metalų grupės atributiką marškinėliais, odiniais drabužiais, o prie aprangos derino masyvius kerzinius batus.